Apie dujas tikrai yra daug įvairių mitų. Vieni atsiranda dėl nežinojimo, kiti galbūt dėl paprasčiausio pavydo. Tačiau net jeigu ir nesate chemijos mokslo entuziastas, turbūt paprasčiausiai yra įdomu, kaip dujos pasiekė mūsų namus, o jau po to virsta patogiu, nebrangiu ir ekologišku šildymo šaltiniu. Galų gale ne tik vyresnės kartos statybų gido žiūrovai pamena, dar iki šiol kai kur naudojamus raudonos spalvos balionus, nors tai jau tikrai praeities etapas. Anksčiau balionai būdavo naudojami be apsauginio apykaklių, kurios transportuojant galima, jeigu balionas nugriūna, gali nulūžti ventilis ir gali vykti skaudus padariniai. Todėl įmonė Saurida pradėjo naudoti balionus, kurie yra apsaugoti su apsauginė apykaklė. Nelaimės atveju balionui nukritus, jis apsisaugo ir nenulūžta ventilis. Taipogi šildymo balionai turi visi su likvienu ventilius, kuriuose įrengti apsauginiai voštuvai. Šie naujoviški technologiniai sprendimai leidžia ne tik saugiai naudoti dujų balionus, bet ir keičia žmonių požiūrį į dujas. Daugiau nei 20 metus veikianti įmonė yra didžiausia dujų balionų tiekėja Lietuvoje. Todėl klientai tikrai gali nebejoti dėl operatyvaus ir nenutrūkstamo dujų tiekimo bet kuriame Lietuvos taške. O greitai išpopuliarėjusi šildymo dujų balionai sistema rodo, kad ten, kur neteina centralizuoti dujotekiai, žmonės taip pat gali rinktis šiuolaikiškus sprendimus. Tai dujų šildymo balionams naudojame tik propano dujas, kurios garuoja prie minusinių temperatūrų, kurios užtikrina sistemos veikimą. Ko gero dar prisimenate ne tik praėjusiame amžiuje naudotų balionų spalvą, bet ir dujų mišinį. Propano ir butano mišinys gali pridaryti rūpešių šeimininkams, jei oro temperatūra staiga nukrinta. Šaltais į žiemos mėnesiais toks mišinys gali paprasčiausiai užšalti. Šildymo sistemoms skirti balionai turi būti pildomi tik propano dujomis, kurios efektyviai dega žiemos metu net iki minus 42 laipsnių temperatūrai. Automatinė dujų tiekimo sistema naudoja dujas tol, kol balionai visiškai ištuštėja. Tik išsiuntus signalą į dujų tiekimo sistemą persijungia rezervinė dujų balionų grupė. Todėl įmonė užtikrina, kad dujas efektyviai naudosite šildymui ir kuro sąnaudos bus optimalios. Pašnekovas pasakoja, kad Lietuvoje iš centrinės dujų balionų pildymo bazės Vilniuje ir Mažeikiuose dujų balionai pristatomi klientams bei paskirstomi smulkesniems regionų dujų tiekėjams ir pardavimo centrams visoje šalyje. Kai iš klientų grįžta balionas, mes pirmiausia juos patikriname, išvalome, pasižiūrime, ar atestacija dar jau galioja, jeigu ne, tada nukreipiame į patikrą. Kadangi esame atestuota įmonė, šitą reikalavimą galime ir privalome vykdyti. Įmonė ypatinga dėmesį skiria dujų produktų kokybei ir balionų taros priežiūrai. Į bazę sugrįžę tušti balionai valomi, plaunami ir testuojami. Įvertinus jų būklę ir tinkamumą naudoti, toliau yra pripildomi dujų ir išvežami klientams. Įrengta automatizuota bazėje dujų užpildymo sistema užtikrina, kad klientas sumokės būtent už tą dujų kiekį, kiek dujų yra pripilta. Beje, suskystintos naftos dujos matuojamos ne litrais, o kilogramais. Paprastai šiuolaikiška 79 litrų balioną telpa 33 kg dujų. Tie, kas namuose jau naudoja dujas šildymui, priprato, kad lauke sumontuota balionų sistema tapo ta vieta, į kurią šeimininkai be reikalo nosies nekiša. Įmonės darbuotojai gavę pranešimą apie pasibaigusias dujas atveža užpildytus balionus ir jais pakeičia išnaudotus. Mūsų įmonės 22 metų patirtis leidžia jums operatyviai, lankščiai, patogiai pristatyti dujų balionus visoje šalyje. Logistikos ir gamybos pajėgumai leidžia per vieną dieną pristatyti daugiau negu 4500 balionų per dieną. Tad galite būti ramus, kad be dujų neliksite. Kadangi turime didelį klientų ratą, tai mes per dieną galime užpildyti 800 balionų, per mėnesį apie 20 000 vienetų, kad patenkintume savo klientų poreikius. Vasara ne tik atostogų metas, bet ir tinkamas laikas atsinaujinti namus ir pasiruošti naujam šildymo sezonui. Dujų balionų sistema yra tikrai verta dėmesio alternatyva. Jei planuojate savo namų šildymo permainas, būtinai vertinkite dujų šildymo sistemos privalumus.